Labadiena. Mes tęsiam savo meno edukacijų ciklus, prisitaikę prie pakitusių sąlygų, kurios mums pasirodo kartais yra ir naudingos, nes tada galima skirti tam daugiau laiko. Ir tiesiog aš primenu, kad mes nuolat kartojam iš dalies, bet ir gilinam taip pat meno kompozicijos pagrindus. Tai yra skirta pradedantiesiems, bet ir taip pat tie, kurie jau ir dirba kažkiek, kūrė. Ir kas kart mes vis kreipiam dėmesį tam tikrus niuansus, akcentus, bet taip pat ir stengiamės laikytis konstrukcijos, tam tikros struktūros, kuri yra reikalinga, kad vėliau būtų galima nuo jos atsiplėšti. Taip sakant, pamiršti, ką išmokom ir tiesiog leisti savo naujai minčiai, naujai idėjai veikti. Bet taip pat ir kars nuo karto pagilinam, prisimenam tai, ką žinom. Šiandien truputėlį kalbėsim daugiau apie vieną spalvą, mėlyną, kodėl mėlyną. Tai irgi yra viena iš spektro spalvų, bet tai čia irgi nėra toks svarbiausias dalykas. Ir galima tiesiog apžvelgti tos spalvos kai kuriuos, taip sakant, įsikūnijimus, materializavimus. Tokia lengva užuomina, aišku, tai galima skirti tam daug daugiau laiko. Ir mes turim vis tiek ribotą laiką, bet savarankiškai galima tęsti studijas, praktinius užsiėmimus. Malonu, kai kažkas atsiunčia praeitos pamokos užduotis, darbus. Ir dabar mes truputėlį pažvelgsim į mėlynos spalvos pasireiškimus. Štai yra klaipėdietiško drabužio dalis. Jas taip pat irgi naudoja visas liaudės lietuvių ir senasis menas. Audinių raštai ypatingi, deriniai ypatingi, bet būtent Klaipėdos ar Žemaičių krašto turėjo mėlyną spalvą tam tikrą irgi prasmę, simbolinę ir labiau galbūt jinai buvo tokia, sakyčiau, populiaresnė. Lemenės dažnai būdavo būtent mėlynos. Na, tai tiesiog toks kaip pakeliavimas, pažvelgimas. Skrynios taip pat, tašytės, tašės, tai jau irgi beveik jau klasika, bet giliau pasigilinus galima atrasti neįtikėtinų sąskambių, spalvinių derinių, taigi mes viską turim jau patys, čia pat. Mėlyna spalva netaip lengvai natūraliu būdu išgaunama, yra ir iš augalų, ir ten ilgas fermentavimo procesas. Ir Lietuvoje dažoma, anksčiau atveždavo tos augalus. Žodžiu, yra natūrali dažyba, gana sudėtinga. Taip pat iš akmens, iš lazurito, čia yra pirmas nešlifuotas, o kitas jau šlifuotas. Iš jo miltelių taip pat irgi daromi dažai, viduramžiuose labai paveiksluose arba kokiuose bažnytiniuose dirbiniuose jie taip pat buvo populiarūs. Naudojami. Ir dabar mes grįžtam, tiksliau, ateinam prie Ivo Kleino, kuris kūrė tokiu laikotarpiu, 62-aisiais, tais metais berods ir jau išėjo šio pasaulio. Jis labai turėjo įdomių idėjų su mėlyna spalva, bet ir su savo gyvenimo būdu. Čia matom fotografiją. Kai ji nespalvota, bet modeliai išsivolioja mėlynam daže, kuris yra jo užpatentuotas, sukurtas, na, gal nesukurtas, bet tiesiog užpatentuotas, naudojant tam tikras ir gamtinės, ir natūrales, ir sintetinės medžiagas. Ir groja jo kūrinį,
toks kaip performansas vyksta, na, gana ilgas tai buvo procesas, tai yra tiesiog atspaudai ant drobių, gana natūraliai vat, vaizdai tokie gaunasi ir jis pats praktikavo, domėjosi zen budizmu, buvo dzido meistras, labai gražiai žiūrėjo į aplinką, yra daug filmukų apie jį, jo mylimosios, jo žmonos, ką jinai pasakoja apie jį, verta pasižiūrėti, iš tikrųjų yra daug inspiracijų vertingų. Ir būtent su, jis ne vien tik mėlyną spalvą mėgo, jis ir kitas taip pat akcentavo, bet jis kalbėjo apie tą tokį, na, čia irgi va, matom taip pat kūnų atspaudai, bet tai yra daugiau vat, kaip atspaudai, tai nėra kūniška ar kažkaip labai kūniška, bet daugiau tai yra kaip to būvio, būsenos, nuotaikos, pagavimas, lygiai taip pat kai kurie jo darbai yra berėm. Tai rodo tarsi erdvė, neribotos erdvės patyrimą, patyrimo siekimą, tuštumos siekimą. Dėl to ir šiandien molbertas yra tušęs, kad tarsi nebūtina jokio paveikslo dėti, nebūtina prisirišti prie rėmo, prie formos, o jis yra tušęs ir tada yra vis tiek galvoje vyksta visiems gyvenimas, procesas ir tai, kad mes nematom objektų, bet jį galima sukurti. Tai yra erdvė kūrimui. Ir būtent jisai mėlyną spalvą labai, labai intuityviai ir aktyviai naudojo. Štai čia yra jau jo tas vat IKB, IKB International Client Blue. Tas jo užpatentuotas pigmentas. Ir jis darė daug variacijų su šia spalva, daug darbų, turėjo bažnyčioje užsakymų. Bet ne visada jam ten buvo sėkmė, bet irgi tai yra nesvarbu. Esmė, kad iš tikrųjų jisai buvo novatorius ir labai, labai intuityviai ir gražiai galėjo suvokti ir ištransliuoti tą savo patirties troškimą. Galbūt taip išsireiškim. Tai iš tikrųjų, aišku, reprodukcijos yra ne tos, spalvos dažniausiai yra ne tos, bet šiokia tokia užuomina, suvokimas irgi gali būti. Taip pat jis darė ir kitas, taip pat su pigmentais, su spalvom eksperimentu. Šia vėlgi gaunasi pagrindinės spalvos, bet jisai štai jas pateikė. Tų trijų spalvų dar yra kita istorija, bet per kitą pamoką mes pasigilinsim. Jam vat rūpėjo grynas. Grynas poveikis, tikras poveikis, natūralus, esenciatyvus. Dėl to ir nėra rėmų. Nu, gal kai kuriuose ir yra paveiksluose, bet tas išėjimas iš ribų, išėjimas į erdvę, į tą žvelgimą ir tą žvilgsnis pats tarsi žvelgia į tave, bet yra daug stipresnis poveikis. Todėl kartais neverta prisirišti prie formų, net ir prie spalvos. Tai yra daugiau kartais ir subjektyvų, bet verta tiesiog patirti, pajausti, bet ne emocinė prasme, o labiau tokia patirtinė. Daug gilesnė, daug stipresnė. Yra Anish Kapoor, šiuolaikinis menininkas, jis taip pat naudoja miltelius, pigmentus spalvotus. Jis turi savo teoriją, vieną iš idėjų apie mėlyną, kad mėlyna taip pat nėra kaip žvilgsnis fiziškai, jisai nefiksuoja į vieną tašką. Kai mato tamsę spalvą juodą, taip pat ir mėlyną ar melsvą. Tai irgi yra įdomus patyrimas. Tai reiškia, kad žvilgsnis arba to žvilgsnio kaipo ir nėra. Na, vėlgi čia žaidimas su formom, pirminėm formom taip pat.
žvilgsnis eina aplinkui. Tai yra fizinis mūsų pamatymas, šiuo atveju bereikšmės, taip išeina. Štai vėlgi jis pastatė veidrodį erdvė, dangus atsispindi. Tai vėlgi tai yra tas taip, kaip yra. Tokia aplinka, tokia realybė, tokia, kokia ji yra. Ir šiuo atveju tai gaunasi mėlyna, mėlyna šviesa, mėlyna spalva. Bet vėlgi tai nėra mąstymo, vėlgi ta pati tuštuma, tuščia erdvė iki mąstymo. Netgi taip galima nukeliauti arba pretenduoti taip patirti vėlgi. Tai tas, vat, ta idėja, jinai irgi daugelį menininkų yra, sakyčiau, apėmusi, apsėdusi, įtraukusi. Kiekvienas savaip interpretuoja, vieni labiau moksliškai, kiti intuityviai, ar apjungia tuos dalykus. Vėlgi matom su piltai iš miltelių kūgį to paties menininko. Irgi jau vėl kitoks poveikis, vėl kitokia, sakyčiau, analizė, požiūris, bet taip pat irgi atsiplėšiama nuo to realistinio vaizdo arba netgi nuo to vaizdo, kokį mes norim matyti ar įsivaizduoti. Dėl to atsiveria neįtikėtini dalykai, mums nežinomi. Taip pat mano mokytojo irgi vienas iš darbų. Aš taip pat, kaip ir sakau, iš didelės pagarbos nekomentuosiu, bet pakankamai mėlynų yra. Ir namų darbam užduotis taip pat neprisirišti yra prie mėlynos spalvos, neprisirišti prie jokios spalvos, bet vėlgi pamatyti arba, kaip sakau, pretenduoti, pabandyti, atrasti savo mintį iki minties. Tai yra tam tikras noras galbūt ar patikėjimas patirti tą švarę tokią nuotaiką, švarę būseną, švarę iki minties atėjusią būseną. Galbūt ji ir yra mėlynos spalvos iš tikrųjų, nes pati kaip spalva, jinai turi begalę atspalvių. Joje galima labai daug surasti variantų. Ir akis nepavarksta, protas nepavarksta, o tai eina, veda vis gilyn ir gali valandų valandas tiesiog žiūrėti į dangų ar šešėlį, kuris tuo metu turi įgavo mėlynus atspalvius. Nors kelias galbūt yra gruntuotas kažkoks, tai akmenuotas, bet šešėlė yra violetinės, melsvos atspalviai. Taigi tai yra be galo ta spalva turtinga ir kiekvienas turi savo netgi asmenį požiūrį. Tai štai tai yra ne objektinis, ne formos darbas, namų darbas, bet vėlgi pamatyti savo tą nuotaiką, savo būseną iki objekto, netgi iki spalvos. Bet galima tai dirbti, būtent tai pademonstruoti su spalva. Tai štai linkiu palaužyti savo įsitikinimus taip pat, savo nusistatymus, pasistengti būti visiškai tokiu šiuo atveju švariu, nežinančiu pradinuku ir susikaupti, sutelkti visą jėgą, visą energiją ir pradėti dirbti, padirbėti. Šiandienai viso gero.